Anksčiau prie Didžiosios Britanijos ambasados Vilniuje piketą surengė gyvūnų teisų gynėjai. Jie ragino karalienę Bekingemo rūmų garbės sargyboje būdinčių gvardiečių kepurėms nenaudoti Kanados juodųjų lokių kailių. Dvi merginos sulaikytos, mat apie piketą nebuvo pranešta sostinės savivaldybei. Be to, viena iš jų vilkėjo meškino kostiumą, o pagal susirinkimų įstatymą piketuoti veidą slepiant po kaukę negalima. Piketuotojams gresia bauda arba areštas, tačiau jie paskui karalienę ketina vykti į Latviją ir Estiją.